drausmė tiek polime, tiek gynybai. Ne viską, aišku, padarėm, bet psichologinis toks geras klimatas, geras nusiteikimas mane patys sužavėjo. Kaip į pabaigoje, ketvirtam kelny, mes pradėjom žaisti nestandartinių penketų tokių, nes situacija vertė įsibaudavo didelį. Ir tiesiog vyrams sakiau, kad jūs pasitikėkit ir vienas prieš vieną ir atakuo drąsiau. Jie viską darė taip, kaip treneris gali tik pasvajoti. Treneriui nugalėti Lietuvos rytą reikia visų įmanomų rezervų. Atrodo, toks X-faktorius šiandien buvo Spenceris Parkeris. Tebūnie kiekvienose varžybose. Naujas X-faktorius, tai bus labai malonu ir varžovams surprizas. Taiklus Šulskio, Sirutavičiaus metimai ketvirtajame kelnie, kaip ir aš Strasbūro SC komanda, taip ir šiandien atrodo jau tampa tokia įprasta rutina jūsų komandoje. Ne rutina, jie yra mūsų pagrindiniai, sakysim, atakuojantys žmonės, taip kad normalu, jeigu jie pataiko. Ar tas ir galių palaikymas taip pat atrodo prisidėjo prie pergalės užvedimas? Galim tai visų pirma noriu padėkoti merui, kuris labai pergyvena, sako trenerį, nebuvom laimėję ten praeitais metais dar. Ir sako, tokios pergalės, tai čia mums įkvėpė, kad užmerksim akis, kai ir kur nors kitur pralaimim. Tai aš įsivaizduoju, kad smagu visos Utenos žmonėm ir man malonu, kada ateina tiek žmonių. Turnyrė lentelė neblizga, atrodo, neturėtų čia daug būti, bet jie matyti tik, dėkoja, džiaugiasi, labai geras toksai ryšys tarp mūsų ir Utenos žmonių. Tai aš labai džiaugiuosi ir dėkingas jiems. Dažnai taip sakau, kad varžovai žaidžia taip, kaip žaidžiam taip, kaip leidžia varžovai. Tai čia galima perskyti taip, kad gal netikėtai truputį ten paspaudžia, mes nesam tokios presinguojantį komandą, bet netikėtumas dažnai būna toksai sėkmės faktorius. Ir gal tik tai tiek, arba varžovam bloga diena buvo.